mūsų nuostabaus miesto svečiai. Būkit pasveikinti su 40-ąją miesto gimtadienio švente. Šiandien prasidėjusi šventė tęsis visą vasarą, keliaus iki pat auksaplaukio rudens. Džiugins mus įvairiais renginiais bei koncertais, o taip pat dovanos nepamirštamas susitikimo akimirkas. Visaginas, tai mano šeima, mano draugai. Visaginė man gera, čia mano mylimiausia pasaulyje žmonės, mamytė ir tėtis, močiutė ir senelis. Visaginas, tai aš ir tu, tai mes, čia gyvenantys žmonės. Tačiau mes galėdami gyventi čia, jauniausime, tūkstantmetės Lietuvos mieste. Būkime tvirti, laimingi ir viltingi.